Lietuvos Bušido federacija perrašo Lietuvos kovos menų istoriją. Ne tik tai Lietuvos kovos menų istorija, bet ir Lietuvos viso sporto istorija. Kovo 15 dieną Vilnius, Siemens Arena, KOK World Grand Prix, kurį rodys 122 pasaulio šalys, 5 pasaulio kontinentai. Ir visa tai Lietuvoje, Vilniuje, jūs turite būti tenai, palaikyti savo kovotojus. Tai tas pats yra, kai Žalgirio ir mūšis. Tai yra Lietuvos mūšis. Lietuvos mūšis įrodymas visam pasauliui, kad lietuviai kovotojų tauta, kad lietuviai gali būti stipriausi ir bus stipriausi. Kovo 15 dieną Siemens Arena.